Ok, tai ir vėl su jumis žaidimo vakariukas. Vis dar štabliuoja epizodus vieno po kito. Tai grįžome tiesiai į veiksmą iš karto. Dar viena šaudimo galerija, kurių jau kaip ir užtektų, sakyčiau. Ok, tai čia biškį ne kažką, ne kažką. Tave išėmėm su gronke. Bus skaudį labai ar ne? Normal. Čia ten dar yra bičias. Gyvano, nu. Okay, tai biškį prasiretinam. Ja, pats AI jis iš tikrųjų pirmame čarto dar nėra pats geriausias. Ok, tai mums dabar reikėtų prabėgti kairę pusę, man atrodo jau gerai atsimenu. Ojojoj. Ok, tai mums biški riestai. Darom toliau. Keltame. O, kažtas dabar neišimsiu, taip visok. Ne. O, čia yra sprogmenų šiek tiek. Granatą gal? Nedamėt. Ok, jis biškį išlenda. Minimaliai. Ja? Liuk. Ok, gal pistoletą, tik tais reikėtų pasirinkti šiek tiek kulkų, nes nebeturi visai. Dar kažką grįžę. Čia kažkokį turi, man atrodo. Na, iliuzija. Ai, ne, rimtai yra dar kažkur. Ai, tai čia tas pats bišas, jam nepasibaigė dar. Ok. Nustebino. Taks. Na ir iš esmės artėjom prie tos, prie tokio kaip vadinamojo, nežinau, lūžio, kada vėlgi turėsime šiek tiek daugiau istorijos, mažiau šaudimo arenų. Kas, manau, yra geras dalykas. Aha, aš atsimenu, ko tu čia. Čia jis jūsų bušė visai nemažai. Manau, kad vienas iš, vėlgi dalykų, vienas iš žaidimo minusų, kada Neitinas yra vienas. Įskaitant iš tikrųjų naujesnius žaidimus, yra mažai, nu, nėra dialogo, tu prasme, monologas vyksta kažkiek, bet labai minimaliai drįšiu sakyti. Ir tame žaidimas rodo gana plokščias. Šiek tiek kulko. Mums juos iššaudyti tenais nėra būtina. Tai iš tikrųjų praleisiu. Ir čia, man atrodo, buvo trofėjus. Ne čia, ne čia. Čia. Aha. 11. Tai. Trofėjus, sakau. Treasure. Aha, tai ten yra hebrytės. Tas nelabai įdomu ir čia turėsime kaciną. Wow. Fletcher, we have gone to the Great Tower. I pray that you will meet us there. Francis Drake. Wow. So you made it. What were you plotting? Ok, tai panašu, kad mūsų giminaitis, manau, galima taip sakyti, jau vis dėlto buvo iki čia atėjęs.
Ok, tai turėjom vieną storą bičą. Varom toliau. Ok, tai čia vėl turėsime šiek tiek hybridas, bet kaip ir minėjau, visa šita herne jau eina į galą. Manau, kad iš tikrųjų netgi šiek tiek dar patylinsiu žaidimą. Tai patylinsiu per vieną ir movie, manau, čia bus cutscene'ai. Na, davai, paliksim taip. Iš tikrųjų, mintis, jog įrašinėti garsą atskirai būtų geriau, bet ne, bet nu, tiesiog reikia tai padaryti. Tai iš epizodų dalies, ką aš stabiliuoju šiandien ir ką dar stabiliuosiu ir kiek dar filmuosiu, nežinau, bet to nebandysiu kol kas dar padaryti. Bet manau, jog sekantį kartą būtų visai ir verta. Nežinau, įdomu dar bus pasižiūrėti po to epizodus iš tikrųjų. Ir bus tuomet jau galima labiau daryti kažkokias tai išvadas, nes dabar prie jūsų grįžtu, bet labai minimaliai. Tai pažiūriu pirmas 10 sekundžių, įsitikinu, jog kaip ir viskas ok. Ir filmuoju kitą. Tai vėl šiek tiek parkūro. Atsimenu, anksčiau būdavo šiek tiek sunkiau atskirti, kur galiu šokti, kur ne. Ir čia vėl turėsime kacyną. So what were you looking for, huh? Well now, that looks familiar. Huh. The ship's never left. Elena. There she is. Watch this. Oh, it's panašu, kad be plano ne kaip. Bet nieko nors dažniausiai plano ir neturi. I know I'm not a big time treasure hunter like you, but I doubt you're gonna find El Dorado in there. How'd you get yourself in this mess? Trying to rescue you, as a matter of fact. Oh, that's so sweet. Traditional sandstone, brick and stucco, limestone mortar, huh? How'd you get to know so much about this? My show, episode 4, Architects of a New World. Yep, it'll just take a tug to pull these bars out. What? No, wait, are you sure? Na, ir čia turėsime Edą. Edas iš tikrųjų visai neblogas charakteris. Manau, kad pirmoje dalyje vienas iš geriausių. Bent jau tų, kas man patiko. Fascinating document, huh? Seems like this Sir Francis was in my line of work. Don't flatter yourself, Eddie. Always ready to be enemies, eh? Tell you what, lead me to the gold, and I just might let you live. Is that it? Is that my deal? Die now, or help you, and die later. Oh, it's a tough call, but you know what? I'll take die now. Die, Camus! Listen to me, maggot. I was promised treasure on this goddamn rock. And now, my men are dying. They can't even go outside to take a piss without an armed guard. And I have nothing to show for it! I am making you a fair offer. You help me find the treasure. And the last man alive gets the gold. And the girl, of course. The girl? Oh, Eddie, the girl's long gone. She's probably off the island by now. Going for help. Dai Kuching, you were never very good at poker. I will find her. Trust me. How much trouble could one girl be? Na ką, ir čia mūsų Q. Well, come on! Taps lidas. Thank you.
Nice work. Thanks. Boca pinto. Na ir šiek tiek dabar drįšiu sakyti, kad bus įdomiau. Na, tai šiek tiek biškai pasikeičia gameplay'us. Am brutal šita vieta buvo, nu, baisa. Labai, labai neka buvo. Aišku, čia vėlgi pasirodo, kad žaidimas yra ganėtinai senas. Iš visų sakyt, kad yra visai nebūtų. O tai neleido daugiau pasukti. Jo, iš tikrųjų galėčiau pataikyt. Nes esmė ta, kad tam brutal tave iš vienos arba dviejų kulkų užbaigia. Tai gali šauti visiškai iš oro ir gali tiesiog mirti instantly. Na tai iš karto. Nelabai turi vietą sureaguoti ir šita žaidimo sekcija iš esmės yra, na, neįmanoma nemirti bent kartą. Tai yra toksai bandymas vienas po kito, kol tu galiausiai tiesiog praeini, nes tau pasiseka. Net jau nesu matęs nieko, kas praėjo iš vieno karto. Manau, man pavyko galbūt iš kokią 20. Gal netgi ir truko ilgiau. Ir lekiam savino pro džiunglės. Šiek tiek jau turime žaidimą dialogą. Manau, jau šiek tiek yra įdomiau. Vėl negaliu jį taikytis. Pasime tą pačią kelią tikrai atgal. Ir šitą vietą man nedarėtų nesufeili, nes... O? Kažkur dengo pas manęs internetas, bet tai buvo man keišti. Man bus vėlgi pasižiūrėti ir notifikationai ateina. Ateina iki recordingo, ar ne? Spėjau, kad turėtų rodyti. Okay, tai šiek tiek pasikeitė krašto vaizdas, bent jau važiavome tunelį. Prasivalom savo kelią ir malam su tuo kulkosvaidžiu toliau. Na, tikiuosi nėra žaidimo garsas per garsi, bet vėlgi tai galit palikti komentarą. Nuomonė ir perspektyva visada yra gerai. Panašu, kad šitoj vietoj, bent jau šiai minutėj, mes pabėgom. Let's get the hell out of here. Damn it. Come on. Going somewhere? Hey, Eddie. Did you really think you could escape from what? Oh, no, I just giving the young lady the $10 tour. Shut it. I bet you're working for them, too. What? You thought you could set me up and keep everything for yourselves, hmm? Get down! Damn it!
This guy's crazy. Eddie, take it easy, buddy. Well, you're out of luck now. And out of road. Now, give me that map. Hold on. All right, you got me, fair and square. Hey, don't move. Relax, Eddie. Just getting the map like you asked. I said, hold on. I am. Well, hand it over. Well, now, you told me not to move. Looks like you're gonna have to come get it. Die, come on. Na, ir nežinau, kiek tai būtų realu, bet panašu, jog esame sveiki ir gyvi. 8th chapteris. Drown City. Vėl turime šaudimo galeriją. Nieko naujo, ar ne? Na, tu jau... Na, dar gyvas. Okay. Bye bye. Nu, dar matau kilrytas. Ajai, šiaip iški labai atvirai. Per daug atvirai. Nenoriu vis tiek mirti. Kažkai gėda būtų po to, kai pirmosios epizodėse pasisakiau, jog žaidžiu žaidimą ne pirmą ir tikriausiai ne paskutinį kartą. Galima iš tikrųjų teikti, jog dabar kraštovaizdis šiek tiek pasikeitė. No kidding. You know, I should have turned before the bridge. That's very funny. Oh, come here a minute. I want to show you something. That thing still works? Uh-huh. Check this out. Na, ir ką mes čia turim? See this building in the harbor? That's where all the boats coming into the colony would have unloaded their cargo. So if the El Dorado treasure came to this island, it would have had to have come through here. Wait a minute, what was that? What? Rewind it. Yeah? Wait, stop. Uh-huh. Right there. That's our ticket out of here. Come on. Our ticket out of here? Are you giving up? Maybe you hadn't noticed, but we're kind of outnumbered. We're doing fine so far. Oh, Elena, I don't need your bullet-riddled corpse on my conscience. Let's go. Oh, please. You quit if you want to, but don't use me as an excuse. Fine. It's me, okay? I am quitting. Are you coming or not? So that's it. You're just gonna forget about the treasure and forget about Drake? God damn it, this is not worth dying over. Okay. Okay. Listen, either way, we have to head back to the harbor. Don't worry about it. We can argue about it later. It'll be great. Wait. This time, I drive. Okay. Na ką, tai panašu, kad planas keičiasi ir mes paliekame mintį surasti Eldorado. Tai šokom ant vandens motociklo ir legiam toliau. Manau, kad šiam kartui kaip ir užteks. Nenoriu padaryti, kad epizodai būtų per ilgi. Jų ir taip tikriausiai niekas nežiūri ir jeigu jie bus po 30 minučių, tai tikrai, kad niekas nežiūrės. Tai šiam kartui tiek, pasimatysim kitam epizodui.